Kitą dieną Tomas buvo labai užsiėmęs, tačiau visai nesidžiaugė. Jis norėjo būti su Hiro. Kaip tik tuo metu privažiavo Persis. Atrodai susirūpinęs, Tomai. Kas atsitiko? Tomas pažvelgė savo geriausią draugą. Persiui jis visuomet viską pasakodavo. Aš suradau seniausią garvežį Sodore. Jo vardas Hiro. Kad mane kur apsaugos? Kur? Vėliau tau parodysiu, pažadu. Jam reikia mūsų pagalbos. Ar tu man padėsi? Žinoma, Tomai, ką man daryti? Gal gali šią platformą su ūkio technika nugabenti ūkininkui Makaului? O ką man daryti su pašto vagonais? Palik juos kur nors saugioje vietoje, kokioje nors atokioje atšakoje. Vėliau galėsi pristatyti paštą. Dabar kiek įmanoma greičiau privalau nuvažiuoti pas Hiro. Persis buvo susijaudinęs, jis džiaugiasi galėdamas padėti Tomui. Persis puškavo tolyn. Jis važiavo jam nepažįstamų keliu. Jis ieškojo tinkamos vietos pašto vagonams paslėpti. Turiu rasti vietą nepagrindinėme kelyje. Mano vagonai turi būti saugus, kol grįšiu jų paimti. Štai puikia vieta vagonams palikti. Čia jų niekas neras. Tomas linksmai puškėjo link Hiro slėptuvės. Jis taip įtemptai mąstė apie pagalbą Hiro, kad nė nepastebėjo iš paskos atriedančio Spencerio. Ką čia veiki, Tomai? Tu gerokai nutolęs nuo savo atšakos. Aš pakeliu į Brendamo dokus. Tomas nurūko tolyn nuo Spencerio ir vasarnamio taip greitai, kaip tik pajėgė. Labai keista. Tikrai labai keista. Tomas neišdrįso važiuoti pas Hiro iki vėlumos. Jau maniau, kad nebeatvažiuosi, Tomai. Juk sakiau tau, Hiro, nepaliksiu tavęs bėdoje. Tuomet Tomo mašinistas ir kurikas pasiėmė savo įrankių dėžes ir ėmėsi darbo. Netrukus Hiro stūmokliai buvo suremontuoti. Sugrįšiu su kitomis dalimis, Hiro. Ačiū, Tomai. Prašau, tik neprisidaryk rūpesčių dėl manęs. Juk aš jau senas garvežys. Pasistengsiu, kad ir vėl būtum naujas. Iki, Hiro. Tomas puškavo namo visų greičių. Jis vėlavo. Jis turėjo pravažiuoti pro vasarnamį. Tomai, tu kažką sugalvojai, tiesa? Tomas neatsakė, tik greitai nupuškavo tolyn. Spenceris sekė neatsilikdamas. Tomas greitai puškavo. Tuomet prie vandens bokšto pastebėjo Persį. Persis atrodė nusiminęs. Traukiant sunkia ūkio techniką, man trūko vožtuvas. Tomas nuliūdo dėl draugo nelaimės. Spenceris atvažiavo paskui Tomą ir išleidęs garą sustojo. O, varge, Persi, turėtum leisti tvirtesniam garvežiui traukti sunkų krovinį. Spenceris nupuškavo. Atleisk, Persi. Tu man padėjai ir dėl to sugedai. Aš nerimauju, Tomai. Vis dar nepristačiau pašto. Viršininkas labai supyks. Nesijaudink, Persi, rytoj aš tau padėsiu. O dabar nustumsiu tave į Sodoro dirbtuves. Viktoras tave akimirksniu suremontuos. Visą kelią iki Sodoro dirbtuvių abu draugai plepėjo apie Hiro. Sodo dirbtuvėse buvo tylu.